Nebus, ne. O, tai yra visiškai norėčiau. Su juo turiu omenyje. Ne, save, pats save. Su Silvestru Koronu. Ne, iš tikrųjų tai yra didelis darbas, bet reikia turėti laisvę tokiem šokiam. Aš irgi tam būtų gerai, nes tu turi nuogas ir dar ten šokti. Ir iškreipiuose pozuose. Čia kažkokia šių labai šio laikinė šio laikinė. Labai šio laikinė. Žiūrėkos pramonės, matysi. Žinau, būna ten taip kažkaip. Ne, aš kalbu apie fizinės būsės. Iš arti, jeigu pažiūrėtume, ten visur yra gi medžiaga. Nenuogas kūnas.